normalus, galva liftai skilus. Jis apžiūrėjo, sako, nu ir durnos užpakaliu eina. Artūras ėjo užpakaliu. Ir tada davė narkozę. Ir žinai, kai pasakojo apie mirštančius regėjimus, tai mano buvo regėjimas. Ir turbūt man liepė skaičiuoti. Ir didelis, didelis laikrodis. Ir su rodykle kartu bėgioja karbanotas gražus berniukas. Ir greta Savickas buvo senelio draugas, aš jo netgi nepažinau, toks kaimo filosofas. Jis kažką aiškina, nėra ko čia jaudintis, tai turbūt žinai gydytojo žodžiai. Mhm. Ir tas skaičiavimas. Bet man liko toks labai, labai gražus vaizdas. Ir kai atgavau jau sąmonę, buvo visiškai ramu ir nebaisu. O pradžioj buvau į paniką puolusi, tai reikia manytas isteriką ten pakėliau. Būtų man pasakę, plyšus galva trūk. Būčiau numirus ant vietos.